Jaučiuosi pavargusi, neturiu jėgų. Tai palsėkite, atsigaukite, pakvėpuokite. Nu. Nes reikia žinoti priežastis, kodėl jūs neturite jėgų. Ar tai yra hormonų sutrikimas, ar tai yra nuolatinis pastovi jautimasis pavargusi. Tai begalės dalykų, labai daug priežasčių. Negaliu komentuoti nuovargį, nes tokia vat kaip nuovargį. Ką daryti, kad nejaučiu pavargęs? Palsėk. Ne, aš jaučiuosi pastovi pavargus, net ir palsėjusi. Okei. Okay. Žiūrime kitas detalės, kas yra, kodėl, sutrikę hormonai, sutrikę kitų organų veiklas, tai pavargimas, tai yra tik simptomas. Aš šiandieną va, dabar jau tikrai jaučiuosi pavargęs, nes aš nežinau, jau kiek valandų esu prie kamerų, prie šitų visų technikų, prie apšvietimų ir taip toliau. Kodėl? Kur priežastis? Priežastis, kad aš sėdžiu daug šiandien ir kalbu, tiek su žmonėmis, tiek dabar su iš visų telefonų kalbu, tai truputį kažkam gali sakyti kažkas pukas, nu rimtai, taip jaučiuosi, nėra žmogaus, nėra skaipo kitam laidą, gali aš tik tai matau akutę ir toje akutėje įsivaizduoja, kaip į mane žiūri 1000 žmonių, ar ten 100 žmonių. Bet iš kur aš kalbuosiu su telefonu, nu, tai visiškai, ne? Reiškia, tai priežastis, esu, kad šiandien daug kalbėjau. Pasiekmė, simptomas yra mano nuovargis. Ką aš turiu padaryti? Palsėti. Jeigu aš palsėjęs, visiek jausiu nuovargį rytoj, ir po ryt, ir už savaitės, ir už mėnesį, ir taip toliau, tai pas mane yra kitos priežastys, kurias aš sukūriu tai, kad būtų.